Kernavės muziejaus lankytojams dažnai kyla klausimas, kokie konkrečiai archeologinių tyrimų duomenys rodo, kad viduramžių Kernavę mes jau galime vadinti miestu. Tai turbūt esmė šiuo atveju slypi ne tos apgyvendintos teritorijos dydyje ar gyventojų skaičiuje, o būtent veiklų, kuriomis to meto gyventojai buvo užimti. Ir tradiciškai miestietiškos bendruomenės branduolį sudaro ne artojai žemdirbiai, o matininkai ir pirkliai. Tai šiame kontekste bene svarbiausi radiniai puikiai iliustruojantys miestietišką 13-14 amžiaus Kernavės bendruomenės pobūdį yra patys ankstyviausi lietuviški sidabriniai pinigai, tai taip vadinami lietuviški ilgieji. Na tai yra apie 104 gramus sveriančios pusapolio skersmens formos sidabro lydinio lazdelės, dažniausiai paženklintos giliomis įkartomis. 1985 metais Pilies kalno piliakalnyje buvo aptiktas kryžiuočių puolimo metu paslėptas 4 lietuviškų ilgų lobis. Vėlesniais tyrimų metais atrasta dar 19 smulkių lietuviškų ilgųjų fragmentų. Ir svarbu yra tai, kad jie aptikti ne tik to meto elito aplinkoje, tai yra Aukuro kalno piliakalnyje buvusioje kunigaikščio rezidencijoje, bet ir eilinių miestiečių sodybose. Taigi, kernaviškiai kaip tikri miestelėnai buvo aktyvūs to meto rinkos dalyviai. Ir paminėtina, kad tuo metu lietuviško piniginio lydinio vertė buvo tikrai didžiulė. Manoma, kad už vieną tokį lydinį galima buvo nupirkti net 14 avių. Taigi matyt ne veltui, žinomame tuo metu raštijos paminkle Rygos skolų knygoje paminėti du pirkliai iš Kernavės, Rimeikis ir Studilas. Jie Rygoje įsiskolino po kelis svarus vaško. Ir svarbu šioje vietoje tai, kad kreditoriai iš kernaviškių pirklių tikėjosi atgauti skolas, o tai jau yra ilgalaikių prekybinių santykių rodiklis. Tiesa, yra ir tai, kad ne visi Kernavės pirkliai buvo itin sąžiningi. Tai atskleidžia surastų piniginių lydinių cheminė analizė. Pasirodo, bent du jų buvo vario lydinio pasidabruoti falsifikatai, o bent pusės lydinių sidabro praba buvo itin žema.